Sveiki visi, mėly krepšinio gerbėjai. Prasideda dar vienas dvigubas BetSafe LKL sekmadienio vakaras. Tiesioginė transliacija, kurią pristato mineralinis vanduo Unika. Ir Dudelika mada dvikovoje su Pasvalio Bolių Gėno skrydis. Ir du taškai. Puikus gynybos vienas prieš vieną specialistas, Bolių Gėnas. Ir Mongas su taškai iš pukrepčio. Takto labai ir krepčio atsidūrė veteranas. Ui, skučio super netikslus perdavimas. Zorė vagė kamulį. Sobeckis po krepšių Mangų, šis dar kartą pasižymi taikliai. Zorė taškai iš pokrepčio. Ojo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 j
į priekį, 3 prieš 2. Šiauliečiai ir Arminas Urbutis. Hamiltono reidas. Šiauliai efektyviai paspausti varžovus. Ukteniškiai tą matėme. Urbutis giliai palindęs buvo po krepšiu. Mongas kerta į baudos aikštelę savo laikis perdamas. Ir vėl pakilo Zaurė. Hamiltonas pats atlieka metimą. Jansonas pakyla ir pelno taškus. Perina dabar į pozicinę ataką Šiauliai. Varnas su Zaurė. 2 prieš 2 ir 2 taškai. Jacevičius. Gerai, dirbo gynyboje Šiauliai. Proga pereiti į greitą ataką. Mangas per Evansą. 3 taškai. Ir čia jau geras Bespradisos stepautos ten. Sklaidos riba Juve, bet Alstonas ataką užbaigė dėjimu iš viršaus. Pradžioje spurtuoja Uteniškiai. Jau tik 3 taškai skiria komandos. Dar vienas perimtas kamuolys. Paliukėnas Alstonui ir 46. Matulio geras perdavimas į kampą. Skučas iš toli. 3 taškai. Su Fortūnas pagalba žygis. Danusevičius turi ūgio pranašumą prieš Hamiltoną. Klausimas, kodėl nebandė žaisti nugarą. Matulis po krepšių, ten 3 varžovai, surado Evansą. Evansas suranda 3 taškus. Šis tarp 3 varžovų. Sabeckis, Stankiavičius vardu. Kaip gerai dalyjasi šios atakos metu kamuolių šiauliečiai. Pasaka. Idėlį ataka. 8-16 laimėtas ketvirtis. Atžaistas 7 taškų deficitas. Romančenko iš kampo 3 taškai. Pamėtit jau Hamiltonas. Šį vakarą tikrai gerai tą daro. Čia Mangas surado Urbutį. 2 taškai iš po krepšio. Kai galėjo atlikti Evansas dabar. Nežiūrėjai, krepšį Romančenko. Perdavimas Matulio ir 3 taškai. Senos komandai. Sabeckis po Zaurė perdavimo. Pataiko iš toli Donatas Sabeckis. Teikdami Martynas Varnas. Baslykas. Varno rizikingas perdavimas. Čia Hamiltonas iš viršaus abiem rankom. Bespradisos štai toks metimas. Urbutis ima kamuolį. Kutaškai su pražanga. Antrasis metimas netaiklus. Ir tai yra viskas. 85-84. Utenos komanda triumfuoja. Taip, fantastiškos rungtynės.